Galvojate apie lausgą minimą? Taip, tai yra toks labai slaptingas procesas, mėla auksė, aš žinau, ir ingredientų labai įvairių reikia naudoti, vartuoti, po to gerti tūsų. O ką jūs galvojat, kuris yra alus skaniausias pasaulyje? Tas skaniausias, kuris yra pasiekiamas tuo momentu, kai jo labiausiai norisi, tai yra pasaulyje skaniausias ir mėliausias. Kai labiausiai troškina? Kai labiausiai. O ne lietuviškas? Kaip jūs galvojate? Tai alus neturi tėvynės, neturi. Jis yra toks kosmopolitiškas. Atleiskit. Ačiū. Tai. Ačiū jums už interviu. Prašau. Ačiū labai. Ką veikiai? Su kuratą. Pakiltų ten tie gerai, kad alus geras, tai dabar jau bus, kai Heineken pirksim, tai jau bus mano, žinai, rankų prisikėta. Tai norėjom paklausti, kaip jūs galvojat, kuris alus yra skaniausias pasaulyje? Mano rankų darimo, pats skaniausias. Thank you.
valgiau.